Naujasis namiškiai Girkalnio kapela Gojus su Antanu Vaidėkūnu priešakyje. Tai bus paskutiniai Rugiapjūtės akordai, muzikinės Rugiapjūtės akordai. Ko dar neatidavėt duše, kojom širdim daina, viską atiduokit dabar. Tai jau paskutinė kapela jūsų teismų. Kaip sako, užpertikšniausi iki galo ir plokite, plokite, kad jums pietų daugiau čia neteidų. Na, o dar turim vieną švečią, kuris nori mums pasveikinti. Tai yra Vaidas Kuzmarskis ir Darius Ulickas. Kviečiam vyrai, matom, turi dovanų, tai mes jas mėgstam. Ir visada paimam, ką atneša. Neša, du vyrai, dovaną neša. Labą dieną, girkalniškiai. Kaip Gumuro karalius sakė, politikai pasakė kalbas ir pabėgo. O mes esam patys ištvermingiausi ir būsim su jumis iki galo. To ir atvykom. Pirmiausia, tai nuoširdžiai norėtumėm padėkoti organizatoriam, svečiam už smagius koncertus ir palinkėti visiems gero pasibuvimo. Prašom. Labą dieną, nors jau gal jau būtų jau link vakarop, tačiau tikrai, kaip Vaidas minėjo, mes dar su jumis norim truputėlį bendrauti, pabūti. Tikrai labai šauni šventė, kuri vyksta jau eilę metų, šeštą kartą. Nu, tai septinta bus dar šaunesnė negu dabar, nors tikrai šventė puiki ir tikrai man atrodo, kad Girkalnis be grėžinės tai būtų negirkalnis. Ir kaip viena kapela minėjo, tai gyvoja Girkalnis. Dėkui jums visiems. Ačiū, mamai, ačiū už tokius žodžius. Na, aš noriu, gerbiami vyrai, priminti, kad šventės pabaiga 3 valandą naktį. Jūs prižadėjote, kad iki pabaigos. Taip, kad šoksit, trypsit, paskambinkit žmonom, kad grįšit šiek tiek vėliau. Tik 3 valandą, vyrai. Ačiū, mamai. Tikavojam, labai nusirdžiai tikavojam. Jo, o dabar humoro grandas Jūtas Zabaliauskas, pasitinkam ovacijomis. Kaip tai tas grandas, toks storas, mažas, tiesiai. Manęs tarybiniais laikais ir dabar klausė, sako, vis tiek jau tiek metų scenai, sako, kaip pradėjai, nuo ko prasidėjo? Aš atsimenu, tarybiniais laikais, reiškia, einu pro statybvietę, užtvertą aukštą tvorą, o ant tos tvoros didelėjim raidėm parašyta. Eik tu... A? Buvai? Jo? Žinok, aš nuėjau, mane apgavo, nieko neradau. Nuo to laiko aš ėmėjau užrašinėti visokias tokius užrašus, tokias visokias juokingas mintis. Jų, žinokit, galima rasti ir laikraščiuose, žurnaluose, juos paskui galima panaudoti. Tarkim, eini į balių kažkokį, nu, nedidelis. Nėra ten jokio vedančio, nėra ką veikti, kilnoja čerkas ir pasigeria. A jeigu kiekvienas atsineštume kažkokią anekdotą, kažkokią tai va, juokingą mintį, jų ir internete yra. Žodžiu, linksmai praleistumėte laiką. Aš jums dabar pademonstruosiu keletą, tokių keliolika tokių minčių, kurias aš nurašiau, kurios man pasirodė juokingo. Žiūrėkite, laikraštyje skelbimas. Firmai reikalingi krovikai įdomiam darbui. Rajoninė ligoninė, nesakysiu kokio rajono, nes tikrai kažkaip net nefaina. Taigi, rasei, oi šitą, nesvarbu. Ne, tai čia neturi reikšmės. Žodžiu, ligoniniai kabo toks skelbimėlis. Ligoninės personalui griežtai draudžiama valgyti tai, kas liko nuo ligonio. Jaunavedžiams. Gerbimi jaunavedžiai, žinokite, kad bėda viena nevaikšto po vestuvių atsiveda ir savo motiną. Žmona vyrų išvykstančiame į sanatoriją sako, Sauliau, prašau tavęs, nesišvaistyk ten toje sanatorijoje pinigais. Oi, Sauliukai, nesišvaistyk ten toje sanatorijoje pinigais. Atsimink, Sauliau, namie visą tai uždyka. Ir sako, oi, žmona taip vėlai negrįžta velnė, ko gero kokį meilužį turi. Ir sako, nu baigtų, kam įtarinėti patį blogiausią. Gal jį paprasčiausiai pakliuvo po mašina ir dabar ramiausiai guli morge. Dienraštis Respublika, neseniai perskaičiau.
laidotuvių procesijos priekyje važiavęs katafalkas staiga kryptelėjo ir nugarmėjo nuo tilto į upę. Nuskendo šalia sėdėjęs keleivis. Ir tik atsitiktinumo dėka vairuotojas ir lavonas liko gyvi. A čia va sodininkams, kadangi aš sodo neturiu, bet pas motiną nuvažiuoju ten pasikrapštyti, to sodininkams. Aš va šitą skelbimą, kai perskaičiau, pusę dienos juokiausi. Sodininkams, žiūrėkite. Jeigu jūs visą dieną būsite savo sode, jums nereikės statyti baidyklės. Vien sako, klausyk, kaip aš mėgstu grupinį seksą? Kit sako, kodėl? Tai sako, tu supranti, tu į bendroj samatohoj gali ir nusimuilinti. Dvyliktokai neišlaikė lietuvių kalbos pakabinti antrame aukšte prie septintos klasės. Iš Molėtų. Pernai su žmona poilsiavom prie Bebrusų ežero. Ateinam į valgyklą, ten skelbimas. Paskaldyk patalonai nuo pietų, juos galite suvalgyti vakarieniai. Vakaro žinios skelbim. Parduodamas šuo bulterjeras, taškas, ėda viską, taškas, labai mėgsta vaikus. Ir sako, tu Raimondai, bičiuli mano, būk geras, prašau tavęs, atleisk man, Raimondai, atleisk man, aš su tavo žmona permiegojau dvi naktis. Tai sako, viešpatie, ko čia pergyvenė, su jie kiekvieną naktį miego. Ir sako, žmona, būk tokia gera, duok tris lietus rytoj su vyrais po darbo, po trajako metamės, gal ir mane priims trečio būsio. Žmona sako, grįžk iš darbo namo, anksčiau pirmo būsi. Iš Artūro Zuoko pavogė oranžinį dviratį. Prieina prie Emanuelis Zingeris ir sako, ui, Artūrai, pastatyk bokalą laus, aš to pasakysiu, kas pavogė tavo dviratį, ar gaila. Du bokalus išgėrė. Nu, Emanueli, tai kasgi pavogė mano dviratį? Ui, Artūrai, svoločiai. Jūs žinote, kodėl taifūnams ir uraganams yra suteikiami moteriški vardai? Ogi todėl, kad jiems išėjus, jūs liekate be namų, be mašinų, be pinigų ir be viso tarta. Va tokį įdomų, aš perskaičiau, pereitas sekmadienį su žmona nueinam į kavinę, Marceliūtės klėtis Vilniuje tokie. Ir aš iškart pamačiau tokį reklaminį skidelį, iškart užsirašiau, čia pats naujausias. Mūsų kavinėje komfortabilus ir nuostabau grožio tualetas. Pasinerk į grožio pasaulį. Ida, Vytenio Pauliukaičio klausė, sako, Vytenį, sako, tu su Jūra Smoriginu, sako, vas, žinai. Sako, mus labai domina, vat, Smorigino šukuosena, jo tokie, vat, nu, gana reiti, bet tokie status plaukai, sako, gal tu žinai, gal jis ten kažkokį specialų plaukų želė naudoja. Ta sako, nu, dėl želė nežinau, bet kiek girdėjau, tai Smoriginas plaukus ištrina kiaušiniais. Kiaušiniais? Plaukus? Nu, akrobatas. Į tą vieną, žinai, čia tik tai kauniečiai taip gali sugalvoti, supranti, prieš rinkimus, tarkim, į Seimą reklaminė kampanija, nes skydai, plakatai, taip toliau, kauniečiai prieš rinkimus į Seimą didžiulį reklaminį skydą pastatė prie įėjimo į kapinės, įsivaizduokite prieš rinkimus, prie įėjimo į kapinės skydas, o ten parašyta, nepatingėk, kelkis ir reik balsuoti. Dėkui, komanda pasiruošt, prašom, Saviškiai Girkalnis. Kaip sakoma, savam krašte pranašu nebūsi, bet o taip pat taip 16 metų mes jau tie pranašai, taip kad sukrūtėkit, sujudėkit, paskutiniai, jau dabar tikrai paskutiniai akordai.
Na, o dabar girkalnio vyrai jum dovanoja dainą Biro šaltos rasos, nors lietus nebuvo šaltas. Thank you.
dabar dainos mūsų lakštutės. Žaliom lankom. Na, kadangi mes čia toj žalioj lanko jau šeštąjį kartą, ir dar mačiau, prie mūsų į svečius atvyko, į mūsų šventę, Onutė Paponinė, tarybos narė, ir mačiau, pernai buvo, ir šiemet yra, ir dar užpernai buvo, reiškia, jinai su meilė mūsų muzikai, mūsų krašto. Ačiū, Onutė, jau. Yeah.
plojam į taktą, plojam paskutiniai akordai, paplojam. Šaunuoliai, jie turi girdėti jūs, turi girdėti. Nuskambėjo, nulingavo šeštoji Girkalnio griežinė. Aš mačiau čia salėje, sėdi salėje, va šitoje mūsų erdvėje, pirmoji sumanytoja Staselė Sadauskienė, paplokit jai, iš jos prasidėjo šita graži šventė. Negailėkit, jos sumanymas mes privalom daryti gerus darbus toliau ir iš dušios. Na, neklystančių nebūna, yra pradžia, yra pabaiga. Mes kviečiam visas kapelas prieš sceną, o kol jos eis, mes tokią gražią atsiprašymo dainą norim dar padainuoti. Visas kapelas kviečiame prieš sceną, visas, kurios buvo mūsų šventėje. Atleiski, ką tavęs, aš lauksiu, per naktį sapnuose. Šauksiu, atleiski, ką tavęs, aš lauksiu, per naktį sapnuose. Šauksiu. Gal dar sugrįši į mano dienas, pavasarį.
Pasiliekame laukti jūsų visų tik vienerius metus, tik 365 dieneles. Nagi pažvelgsim į vieną pusę ir jų kaip nebuvę. O dabar dar nori kolektyvas pagroti suk suk ratelį, kad visi pasižiūrėtumėt į tos nuostabius žmonės, kurie šiandien mums suteikė tiek žalių akimirkų. Ačiū jums, kurie buvot, kurie dalyvavot, bet